Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Thank you.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Breaking a few things here. I must say the microphones here are quite good. It's okay. It's good. Not even in Bhaktivedanta manner do you get such good microphones. Usually microphones are kind of like you go to boom, boom, boom. So all glories to the what do you call yourselves? Huh? Oh yes. The das wire men. Microphone men. Devotees. All right. Well, yeah, let's begin with some
mercy from above. Omagya tamanandasya jananjana salakaya chaksurum litam yena tasmai shri gurave namaha. I actually said that already, didn't I? No harm in saying it twice, I guess. So, do you remember when you were a child? Long time ago. Senai. But do you remember, well, even if you can't remember you being a child, do you ever feel very comfortable in front of children? Net kai buvote vaikai, ar jūs gerai jautėtės vaikų akivaizdoje? Like the pure innocence of them? Matydami jų tyrumą. You know, their pure innocence. Ten visiškai toks tyras nekaltumas vaikų. Is there a word for innocence? It's two words. Two words. What is the two words? Nekaltumas toks, nekaltumas arba naivumas, ar ne kažkas tokio gali ir taip ir taip. Nekaltumas. Nekaltumas. It's like two meanings. One is like they are very pure like this. Yeah. And another is like naive a little bit. Sorry. And what's children in Lithuanian? Vaikai. Have you seen in the Vaikai nekaltumas? Anyway. Yes, I have seen, and that's why I like being with them. Ir aš matau tą vaikų nekaltumą, tokį tyrumą, ir todėl aš su jais daug laiko praleidžiu. The pure innocence within a child is just so refreshing. Ir tas tyrumas vaiko viduje tiesiog taip atgaivina. Whatever they do it from their heart. Ir kad ir ką jie darytų, jie viską daro iš širdies. With absolute pureness. Su tokia absoliučiai tyrai daro. We could give a whole seminar about the purity of a child. Ir galima apie tai visą seminarą duoti. Apie vaiko tą tokį nekaltą tyrumą. And in my personal experience is that I become purified each workshop that I do with children. Ir aš pats taip jaučiu, kad po kiekvieno užsiėmimo su vaikais aš toks jaučiuosi kaip apsivalęs savo širdį. So sometimes when I look at them and watch them, I long to be like that myself. Ir dažnai kai aš juos žiūriu, tai aš pats labai ilgiuosi to, kad norėčiau būti toks kaip jie. No prohibitions, conceived prohibitions. Do you know what that is? No. Anyway, no. Sometimes we adults, when we do something, we kind of... Huh? What's that? It could be like something you in advance already... Think about something. Yeah, you have I could look around the room and think, okay, well, I've sussed you out already. You know, it's a prohibition. It's like. Jo, toks išankstinis nusistatymas, jie tokio neturi, pavyzdžiui, čia aš galėčiau žiūrėti ir galvoju, žodžiu, turėčiau kažkokią nuomonę susidaręs iš anksto apie tuos žmones, kuriuos matau. Is it a good audience or is it not so good? You know? Ar čia bus gerai ar nelabai gerai iš karto? I'm not doing that, but you can do that. Aš to šiaip jau nedarau, bet tai būna kartais. But a child doesn't do that. O vaikai taip jiems nenutinka. Just for the child, everyone is innocent and pure. Ir jam irgi taip pat atrodo, kad visi tokie patys tyri ir nekalti kaip jie. And they just do whatever they need to do. Ir jie daro tai, ką jam atrodo, kad reikia daryti. So this longing to be a child again is actually within every one of us.
Ir tas toks ilgesys, noras būti vėl tokių vaikų yra tarsi kiekviename iš mūsų. And that innocence that we used to have as a child has long gone. Ir tas va, nekaltumas, kuris buvo mumise, kai mes buvom vaikai, jis jau senai išnyko. Because of the contamination of this world. Dėl to, kad tas pasaulis mus užteršė. So each child starts off as pure innocence. Ir kiekvienas vaikas pradeda nuo to tyro nekaltumo. And gradually as it gets older, it loses that pure innocence. Ir kada auga, jisai po truputį praranda. Because of the contamination around. The mother, father, society, media, all kinds of contaminations enter into the hearts and minds of that child. Ir to vaiko širdį ir protą įeina įvairūs tokios nešvarumai iš netgi iš tėvų, iš aplinkinių žmonių, iš medijos, iš visur, iš aplinkos. So depending on its environment, it either loses its innocence slowly or very, very quickly. Ir priklausomai nuo aplinkos, tas vaikas savo tą tyrumą praranda arba iš lėto, arba labai greitai. And when we lose that innocence, we can't any longer do things properly without preconceived ideas. Ir kai jis praranda tą tyrumą, can you say it again? Yeah. When he, not yet. Uh-huh. So when you lose your innocence and you try to do something, it's loaded with preconceived ideas. Nu, žodžiu, kada jis praranda tą tyrumą, tai jis realiai viską daro su to išankstiniu nusistatymu. The other way that we lose our innocence is by sometimes as a child we're abused by parents in society and then again we lose our pure innocence. Ir vėl tas tyrumas prarandamas ir tada, kai tėvai žodžiu, kaip net sužaloja kartais ir ta aplinka sužaloja netgi vaiko į prievartą kažkokiam. That's why in Krishna consciousness we're trying to protect a child's pure innocence. Ir todėl mes Krishna sąmonės įdėmės stengiamės apsaugoti tą vaiko tyrumą. And here we have workshops which are going on every day so that they can associate with each other as devoted children. Ir čia šitam festivalyje mes turim užsiėmimus vaikam, kad jie galėtų tarpusavyje bendrauti kaip vaikai Vaishnava bendruomenės nariai. So that we can retain that, keep that innocence within the mind and heart of the child. Kad galėtume išsaugoti tą tyrumą, netgi atgaivinti tą tyrumą juose. At least as long as we can. Ir išsaugoti tiek ilgai, kiek įmanoma. So, but as I said, as we grow older, we lose it. O kaip ir sakiau, mes augdami prarandam tai. And then in Krishna consciousness, we realize the difference between being innocent and being polluted. Ir augdydami savyje Krishna sąmonę, mes pradedam suvokti tą skirtumą, kaip yra, kai mes esam tyri ir kada mes esam užsiteršę. And we've got to deal with it every day. Ir su to susiduriam kasdien. You know, it's not that Krishna consciousness is so difficult, but we've had to bring into Krishna consciousness all this impurity from the past. Ir Krishna sąmonės procesas visiškai nėra sunkus, bet mes į tą praktiką atsinešam su savimi visą tą purvą iš savo praeities. And this is what makes our life as devotees is very difficult. Ir tai mūsų kaip atsidavusio gyvenimą padaro labai apsunkina. Yeah. Devoted children, when they grow up, they can become, we have many of them here, they've been devoted children all their life.
Ir daug yra vaikų čia, kurie yra gimę atsidavusių šeimose ir visą gyvenimą buvo tarp vaišnavų. And some of them don't even know what is bad. They only know good. Ir kai kurie iš jų net nežino to viso blogio, kuris yra pasaulyje. Jie žino tik gerus dalykus. Their self-esteem is very strong. Ir jų labai stipri savivertė yra. You know, just take one example. Lakshmi Devi, is it? Lakshmi. Nu, pavyzdžiui, pavyzdys Lakshmi Devi. When she sings. Taip gražiai dainuoja. You can see how their singing is from the heart. Ir tikrai jaučiam, kad jinai dainuoja širdies. She's not singing to impress anyone, she's singing. Ji nedainuoja tam, kad visiems patiktų, bet tiesiog iš širdies. So our devoted children are very lucky to be brought up, and as long as possible we want to retain that innocence. Ir šitiem vaišnavų vaikam labai pasisekė, kad jie savo augdami, jie galėjo išsaugoti tą tyrumą. So anyway, what I'm trying to get out here is that when you lose innocence, then there's a lot of competition between each other. Ir ką norėjau to pasakyti, kad kai mes prarandam tą įgimtą savo tą tyrumą, tai tada tarp mūsų kyla daug tokių noro varžytis. If there's not competition, at least we're finding it difficult to be a balanced person. Ir jeigu ir nesivaržome, tai visiems mums nėra lengva išlaikyti tokią vidinę pusiausvyrą. And that's why we all need to help each other. Todėl mes turime vienas kitam padėti. We need to somehow encourage each other. Turime vienas kitą padrasinti. So much so that we forget ourselves and think, how can I help any other devotee? Iki tie, kad pamirštume visiškai apie save ir galvotume, kaip aš galiu padėti kitam vaišnavai. Of course, if you're having difficulties yourself, you will not be able to help another devotee. Aišku, jeigu pačiam bus daug sunkumų, tai nelabai pavyks padėti kitiems. But if you are feeling a happy devotee and you've got a lot of energy and a lot of realizations, you should go out of your way to find a devotee that is in need of your help. Bet jeigu jaučiatės laimingas toks baktas, žodžiu, gerai nusiteikęs, gerai sąmonės būsenoje, tikrai turite surasti kažkokį kitą, kuriam galite padėti. So what I'm saying here, it's not just about telling someone to chant. It's not about telling them to read Bhagavad Gita. It's not about telling them to rise early in the morning and all these basic devotional practices. Ir tai ta pagalba nebūtų vien tik tai, kad pasakyti, kad kartok Hare Krishna, skaityk knygas ir anksti atsikelk. Tos pagrindinius dalykus, kuriuos mes turėtume kasdien daryti. But it's also about extending yourself in such a way that the person you're extending yourself to suddenly feels comfortable and so comfortable that they've never experienced such comfort for a long time. Nu, žodžiu, mes turime tiek skirti dėmesio tam žmogui, kad jis pasijūstų taip gerai, kaip dar niekad nebuvo jautėsis. I will just give you one example. I don't want to blow my own horn, but I was, anyway, it's an English expression. I don't want to just talk about myself, but it's to give you some idea how we can extend ourselves to others. Ir kaip tai galim padaryti, vat kitų atžvilgių, tai noriu tokį pavyzdį, ne tai, kad save čia iškelt parodyt, bet tiesiog, kad pailustruot visą šitą idėją. I was in St. Petersburg. This was probably about 10 years ago. Maždaug prieš 10 metų buvau Sankt Peterburge. And I was doing a Namahat program. Ir ten buvau Namahata programai. In someone's house. Kažkieno namuose. And there were probably about 15-20 devotees that attended the program. Ir tą programą lankė 15-20 bakto. And
I led kirtan and I gave a class. Aš pravedžiau kirtaną, paskaičiau paskaitą. And then I asked for questions. Ir paskiau paklausiau klausimus. And as I was looking around at all the devotees, suddenly one devotee I noticed very clearly that this devotee was not happy. Ir žiūrėdamas į baktus, aš pastebėjau, kad vienas iš jų labai aiškiai matėsi, kad jis labai prislėgtas. It was a Vaishnavi. Tai buvo Vaishnavi, moteris. And she was practicing Krishna consciousness. She had been practicing Krishna consciousness for some time. Ji kurį laiką jau praktikavo Krishna sąmonę. But she was clearly not happy. Bet aiškiai nebuvo laiminga. So I could have just wound up the class and just left and returned back to my room. Aš tiesiog galėjau paprasčiausiai nupravestą paskaitą ir nueiti savo kambarį. But when I saw this girl just so unhappy. Bet kai pamačiau, kad ta mergina tokia nelaiminga. I just couldn't walk away. Tiesiog negalėjau išeiti. I just couldn't do it. Negalėjau tiesiog to padaryti. So I asked her, what's your name? Aš paklausiau, koks jos vardas. And she said her name. Ji pasakė savo vardą. So and then I said to her, from my observation, I'm noticing that you're having some difficulty. Ir aš pasakiau, kad nu, vat, kiek jūs matau, man atrodo, kad jūs turit sunkumą. Is this true? Ar tai tiesa? And she was quiet for a few moments. Ir ji kelias akimirkas patylėjo. And she said, yes, you're correct. Ir pasakė, taip, jūs teisus. So then I said, well, okay, why don't you bring another Vaishnavi and I will meet you in my room. Ir tada aš pasakiau, kad gerai, pasimkite savim dar vieną merginą ir žodžiu ateikite į mano kambarį pakalbėti. And it so happened that this devotee was just about to leave Krishna consciousness. Ir iš tikrųjų tai buvo ta akimirka, kad ta mergina, žodžiu, jinai buvo tiesiog buvo pasiruošusi jau išeiti iš Krishna sąmonės. And if I hadn't brought her into my room, she would have left probably that night. Ir jeigu būtų jinai netėjus pas mane kambarį pasikalbėti, tai ko gero jinai tą vakarą ir būtų išėjusi. Or within the next few days. O gal per kitas dienas artimiausias. So when I was speaking to her, I was trying to get to the bottom of her problem. Why are you not happy? You're a devotee. Why are you not happy? Ir aš kalbėdamas norėjau, nu, prisikasti iki tos problemos šaknies, kodėl va tu esi, nu, atsidavusi kaip ir, bet nesijauti laiminga, kodėl? And of course there are several reasons why someone is not happy. Žinoma, visada yra kelios priežastys, kodėl žmogus nesijaučia laimingas. One of the reasons was she didn't feel adequate enough to be able to practice Krishna consciousness. Viena iš priežasčių, kad tai tiesiog jautėsi, nu, nesugebanti atlikti visko, ką reikia Krishna sąmonėje. There was no confidence within her. Ir jinai neturėjo jokio tokio ryšto pasitikėjimo. She had, you could say, an inferiority complex. Ir ji turėjo tokį nepilnavertiškumo kompleksą, galima taip pasakyti. And there were many other reasons. Ir taip pat daug kitų priežasčių. So I took it on myself to say to her, well, okay, would you like my help? Ir tada aš pasiryžau pasakyti, gerai, na, ar tu norėtum, kad aš tau padėčiau? And she was quite taken back. Ir ji taip tiesiog net atsitraukė. Someone wants to help me? Kažkas man nori padėti. And I was trying to explain to her, yes, I truly want to help you. Ir aš norėjau, bandžiau paaiškinti, tikrai, aš noriu tau padėti. Anyway, the conversation went on for about an hour. Ir taip mes kalbėjomės apie valandą. Until suddenly there was this little spark of hope within her.
Ir tada aš pastebėjau joje tokią vilties kibirkštėlę. That was enough to take her to the next step of recovering from what I could see was an unhappy devotee. Ir to užteko, kad jinai pereitų į kitą pakopą to pasiveikimo iš to tokios būsenos, tos nelaimingo bakto būsenos tokios. So anyway, I gave her my email and then I said to her, anytime you want to write, please write to me. But try to understand that Krishna, he wants you. It's not that he doesn't want you, he wants you. Ir aš sakiau, kad štai aš tau duodu savo elektroninio pašto adresą ir parašyk man, kada tik tai nori. Ir tiesiog supras, kad Krishna iš tikrųjų tavęs nori. Taip nėra, kad jam tavęs nereikia. So gradually, after a few months, she wrote to me and she explained that she's now chanting 16 rounds. She's very happy in Krishna consciousness. And she thanked me for taking that time to speak to her. Ir po kelių mėnesių jį parašė, kad dabar viskas gerai, jinai kartoja 16 Mahamantros ratų ir jaučiasi labai laiminga ir labai dėkinga už tą laiką, kurį Maharadžas jai suteikė. One year later she got initiation. Ir po metų jį buvo išventinta. She sent me a picture of herself in her initiation ceremony. Ir atsintė savo nuotrauką, kuri jinai, žodžiu, iniciacijos ceremonijos metu. Completely different person. Visiškai kitas asmuo. Couldn't even recognize her. Net nepažintum. She was beaming from here to here. Tiesiog šipsojosi nuo ausies iki ausies. And then one year after that, she got married. O po to dar ir ištekėjo. And I haven't had contact with her for many years, but as far as I understand, she's happy in Krishna consciousness. Ir jau nemažai metų praėjo, aš jau nebeturiu to kontakto su ja, bet kiek žinau, jai viskas tvarko, ar ne Krishna sąmonė toliau, tam judėjime yra. So, you know, sometimes in Krishna consciousness we do what we have to do and then that's it, I'm out of here. We do what we have to do, but we don't necessarily want to go out of our way and extend ourselves to others. Ir kartais Krishna sąmonė mes tiesiog atliekam savo pareigas, padariau tą, ką turiu padaryti, ir to užtenka, ir nesistengiamo taip kreipti dėmesio į kitus. So then the next question is, how do you extend yourself to others? O mano kitas klausimas yra, kaip jūs kreipiate tą dėmesį į kitus? How do you do it? Kaip jūs tai darote? How do you do it in a way that is going to have some effect on the person you're extending yourself to? Kaip tai padarote, kad tai paveiktų tą žmogų, su kuriuo bandot, žodžiu, daugiau praleis laiko? What is the secret? Kokia yra paslaptis? Well, the secret is you've got to take your shoes off and put their shoes on. Paslaptis yra tokia, kad turite išlipti iš savo batų ir apsiauti jo batus. There's a saying I got from somewhere. Ir čia tokia turiu patarlę. You can never understand a person unless you run a mile in their shoes. Niekad nesuprasit žmogaus, kol nenubėgsit mylios su jo batais. I'll say it again. You can never understand a person unless you run a mile in their shoes. Repeat again. Žodžiu, niekada nesuprasite žmogaus, kol nenubėgsite visos mylios su jo batais. I'm going to say it again. Dar sik pasakysiu. You can never understand a person. Niekad nesuprasite žmogaus. Unless you run a mile in their shoes. Kol nenubėgsite mylios su jo batais. Sometimes we look and we think we know someone. Kartais mes pažiūrime žmogų ir galvojam, kad mes jau jį perkandom. You have no idea. Tikrųjų nieko neišmanom. You have no idea of the field of activity of that person you think you know. Ir net nežinom, kodėl jo tokia veikla. Especially the fact that we have imperfect senses. Visų pirma, dėl to, kad mūsų juslės yra netobulas.
With our imperfect senses, we're thinking, we're speculating, I know this person. Ir su savo tom netobuliom jūsėmės bandom suvokti, žodžiu, nu, samprotavim, kaip čia turėtų iš tikrųjų, kaip čia iš tikrųjų yra. Again, preconceived idea. Ir vėl turim kažkokį žankstinį nusistatymą apie tą žmogų. Yeah. But we don't know the person that we think we know. Ir iš tikrųjų mes nepažįstam to žmogaus, kurį įsivaizduojam, kad pažįstam. If we forget ourselves for 5 minutes, just 5 minutes, forget yourself. Jeigu nors 5 minutės pamirštume apie save. And enter into the heart and mind of that person. Ir pabandytume įeiti to žmogaus širdį ir protą. There would be a different story. Visai ką kitą pamatytume. So therefore, we've got to somehow forget ourselves. Not fully, but to the extent that we can extend ourselves to others. Ir ne tai, kad mes visiškai apie save turėtume pamiršti, bet na, kažkiek, kad galėtume susikoncentruoti kitą žmogų. We saw this in Srila Prabhupada. Mes matėme Šrilos Prabhupados pavyzdžio. You know, can you imagine, you know, from his level of Krishna consciousness to the level of the hippies that he had to step over and share rooms with? Ar galite įsivaizduoti, jisai iš savo to lygmens, koks jis, žodžiu, yra sanjasis ir visa kita, jisai, reiškia, nusileidžia į kitų hippių lygio ir dar net gyvena su jis vienam kambarį. Sometimes he even had to line up for a shower. Ir kartais neturėdavo stovėti eilėje prie dušo. Like, you know. Was he wearing his own shoes? Ar jisai čia savo batose tuo metu buvo? No way. Ne jokių būdų. He was wearing all those young hippie boys' shoes. Jis buvo tų visų jaunų hippių batose. He was putting himself in their position. Jis atsistojo, užėmė jų padėtį. Coming down from the Uttama Adhikari platform to the Madhyam Adhikari. Ir nusileido iš Uttama Adhikario pozicijos į Madhyam Adhikari. So that he could understand the Kanista Adhikaris. Tam, kad galėtų suprasti Kanista Adhikaris. This is what he did. Štai ką jisai darė. And only because he did that one thing, he was so successful. Ir vien todėl, kad jis taip darė, jis tokios sėkmės sulaukė. Of course, there are other reasons. He invoked the mercy of his guru and Lord Chaitanya and Krishna. But from the practical point of view, for him to be able to convert hippies into happies, he had to take his shoes off and put their shoes on. Aišku, yra ir kitos priežastys, jisai, nu, žodžiu, išmeldė tą malonę iš viešpatės Krišnos, viešpatės Šeitanio, savo mokytojo, bet tokia praktinė priežastys yra tai, kad jis sugebėjo nusimti savo batus ir įlipti tų hipių batus. Just in this connection, let me tell you one more story. Ir šiuo atžvilgiu dar vieną istoriją papasakosiu. Have I told a story yet? I haven't told a story yet. And there's a few stories I will tell. Ir čia norėčiau dar kelias istorijas papasakoti. But there's one that just came to my mind. Tiesiog dabar iškilo mano mintise. And I think it's relevant to what I just said. Bet manau, kad tai yra svarbu atsižvelgiant tai, ką kalbėjau. There was a Chinese leader, he was getting old and he sent his son to a temple. It was quite far away. He sent him, he said, I want you to go to such and such temple to and speak to the leader there and tell him that I have sent you so that you can learn the art of being a leader. One old Chinese man, yeah? Yeah, an emperor. Ah. Yeah.
He was getting old. Senas, kad jau not so long. Žodžiu, vienas kiniečių imperatorius, jisai buvo jau labai senas ir pasiuntė savo sūnų į šventyklą to learn the, how to be the leader. Yeah. Kad jis būtų išmokytas kaip būti vadovu. So when he arrived at the temple, ir kai tas jo sūnus pasiekė šventyklą, the leader of the temple told him to go to a forest, a nearby forest. Ir tas šventyklos vadovas jam pasakė, kad tu eik į mišką šalia šventyklos. He said, go and hear what's in the forest and come back and tell me. Ir jisai sako, eik, metus laiko klausykis, kas vyksta miške, ir atėjęs man pasakysi, ką girdėjai. So he did what he was asked. Ir jisai padarė, ką jam buvo nurodyta. And he was in the middle of the forest. Sėdėjo miško viduryje. For one year he was listening to the sounds of the forest. Ir metus laiko klausėsi miško garsų. And then after one year he returned to the temple. O po metų grįžo į šventyklą. And he said, dear Gurudev, I don't know if it was Gurudev, but dear master, I have heard the sounds of the forest. Ir sako, brangus mokytojau, aš girdėjau miško garsus. So then the leader of the temple asked him, so what are those sounds that you heard? Nu, ir šventyklos vadovas paklausė, ką tu ten girdėjai? And he said, well, I heard the hummingbird hum. Aš girdėjau, kaip čirškė, kaip čilba paukščiai. I heard the bees buzz. Kaip dūzgė bitės. I heard the wind rustling through the trees. Kaip vėjo pučiant šlama medžiai. All kind of common sounds that you would hear in a forest. Jis išvardino visus paprastus garsus, kuriuos girdim miške. So then the leader of the temple said, go back again and hear a little bit more closer. Ir šventyklos vadovas sako, eik dar sykį ir atidžiau įsiklausyk. Go deeper into your hearing. Geriau susikoncentruok į savo klausą. Hear the unheard. Išgirst tai, ko šiaip jau neišgirstum. Well, you can imagine he was quite bewildered. How can you hear the unheard? Ir tas jaunuolis, aišku, sutriko, kaip čia aš dabar turiu girdėti tai, ko nesigirdė. But he went again. Bet pakluso ir vėl nuėjo. Many, many months passed. Praėjo daug mėnesių. And he was trying to hear something different than he had already heard. Ir jis stengėsi išgirsti kažką, ko dar nebuvo anksčiau girdėjęs. But he couldn't hear anything more. Bet nieko naujo neišgirdo. But he was determined to at least try to hear something new. Bet jis buvo pasiryžęs būtinai išgirsti kažką naujo, ko dar nebuvo girdėjęs. And one morning, vieną rytą, suddenly he had a revelation. Ir staiga jam toks atsiverimas įvyko vieną rytą. As he was listening to sounds, kai jis klausėsi garsų, suddenly his listening power became amplified. Staiga tas jo gebėjimas girdėti išsiplėtė. And he was thinking, oh, this is what my master is. This is what he wanted. Ir jis pagalvojo, čia turbūt tai, ko mano mokytojas norėjo. So he went back to the temple. This amplified is what? Like increased? Increased. Okay. Yeah, increased. So he went back to the temple and he said, master, I have heard the unheard. Ir tada jis grįžo į šventyklą, sako, mokytojau, aš girdėjau tai, ko nesigirdė. So then the master said, so what did you hear? Mokytas paklausė, na ir ką tu išgirdai? He said, master, I heard the flowers opening. Mokytojau, aš išgirdau, kaip skleidžiasi gėlės. I heard the grass drinking the dew. Do you know what dew is? Ir išgirdau, kaip žolė sugeria rasą. I heard the worms moving underground. Ir girdėjau, kaip po žemę, žodžiu, ten kasasi tie kirminukai. Have you seen these birds? They kind of move around like this.
Ar matė tokių paukščiukų, kurie va tai bėgioja? And they go like this and pull up a worm. Ir čia, na, žodžiu, čiumpa tą kirminuką. They don't see the worm. Jie iš tikrųjų nemato to kirmino. But they hear the worm. Bet sugeba išgirsti jį ten po žemę. And they dig for the worm and ir jie tai bėgioja, atranda tą vietą, kur kirminukas yra. Ir jį... Do you have these birds here? Ar turi tokių paukščiukų čia Lietuvoje? So there were many other things he heard. Anyway, the master said, well done, you have now learned the art of hearing. Ir mokytas pasakė, žodžiu, tas jaunuolis išvardino ir daugiau visokių dar, ką jis girdėjo. Ir mokytas sako, puiku, dabar jau tu išmokai to klausimo meno. He said, to be a leader means you have to read the mind and hearts of the people because they will not always express their feelings. Ir sako, būdamas vadovu, tu turi išmokti klausytis žmonių širdžių ir protų, nes jie ne visada pasakys tai, ką jie galvoja ir jaučia. So, why did I give this example? Ir kodėlgi aš daviau tokį pavyzdį? Because we need to read each other's hearts. Todėl, kad mes turim išmokti išvelgti, skaityti vienas kito širdį. Not only hearing each individual heart, the person we meet, but we also need to hear the holy name. We have to hear. Not only do we need to understand the people we meet, we also have to hear intently the holy name. The holy name. Hare Krishna mantra. Žodžiu, mes turim išmokti girdėti ne tik tos žmonės, jų, žodžiu, tas vidinės nuotaikas, bet ir šventą vardą. Yeah? It helped. In other words, you can chant Hare Krishna mantra. Kitaip sakant, galit kartuoti Hare Krishna mantra. Hare Krishna. Completely inattentive. Visiškai nedėmesingai. It's going in one ear and out the other. Jo vienausiai išėjo iš kitos. There's no, practically no value in your chant. Praktiškai galima sakyti, nėra vertės jokios. But if you actually really concentrate and chant even above the loudness of the mind, which is not easy, we can hear the holy name. Bet jeigu mes labai susikoncentruosim, mes pajėgsim, žodžiu, girdėti net nepaisydami to proto dūzgimo ir tada mes iš tikrųjų išgirsim šventą vardą. So this is what we say, there's hearing and there's hearing. There's hearing and there's hearing. Žodžiu, yra klausimas ir yra klausimas. Tikrasis klausimas. Žodžiu, gali klausytis, bet gali girdėti. There is seeing and there is seeing. Gali matyti, bet gali ir pamatyti. Okay. Gali žiūrėti ir pamatyti, ne? You can see statues, brass statues, or you can see Shri Shri Gauranitai. Galit matyti žalvarinės figūrėlės, o galit matyti Shri Gauranitai. It's different. Tai yra skirtingas matymas. There's tasting and there's tasting. Yra valgymas ir ragavimas ir yra skonio pojūtis, nežinau. Huh? The try. It's difficult, is it? So there's tasting and there's tasting. That means you can say time for prasad. Galima sakyti laikas prasadui. Or you can say let me respect prasad. Arba galiu pasakyti dabar pagerbsiu prasadą. So there's two different tastings. Yra labai labai du skirtingi to prasado valgymai tokie. One tasting is of a higher level.
Ir vienas iš jų yra aukštesnėme lygmenyje. One hearing is of a higher level. Ir vienas iš tų girdėjimų taip pat yra aukštesnėme lygmenyje. And one seeing is also of a higher level. Ir vienas iš tų matymo rūšių irgi yra aukštesnės lygio. In fact, everything we do within Krishna consciousness is of a higher level than what we would do in material life. Ir iš tikrųjų viskas, ką mes darom Krišno sąmonėje, yra aukštesnėm lygmenyje, negu šiaip darytumėm materialiam gyvenime. Any questions on that? Klausimų apie tai, ką kalbėjom, ar yra? Mm-hmm. There's hearing and there's hearing. Hare Krishna. So how can I make sure that I'm actually hearing? And how can I make sure that I'm actually seeing? So for example, sometimes I have this experience that I'm doing some service all day long, one service, another service all day long, but then in the end, when I go to sleep, I'm still feeling dissatisfied. And I cannot just fall asleep peacefully. I'm still having some thoughts, even though my whole day was immersed in service. So how can I make sure that I am satisfied with what I'm doing, that it's actual good quality what I'm doing? Continue. Klausimas toksai yra, žodžiu, kaip aš galiu būti tikras, kad aš tikrai matau ir tikrai girdžiu, nes taip nutinka, kad aš tarnauju visą dieną, sakykime, pasinėrės tą veiklą, atrodo viską darau gerai, o vakare visiems nesijaučiu patenkintas. Tai kaip man suvokti, žodžiu, ar iš tikrųjų tai buvo gera kokybė to, ką aš dariau? If you're not satisfied, it means that you have read something within Prabhupada's books where you need to come to another level. Jeigu nesat patenkintas, tai reiškia, kad jūs turėtumėte skaityti Prabhupados knygas ir atrasti, nu, kaip pakilti į kitą lygmenį. Our guide is there. Guide is there. Tas vadovavimas yra mums. Whether we practice that guide properly, it's another thing. Ar mes teisingai praktikuojam tai, kas nurodyta, čia kitas dalykas. There is sleeping and there is sleeping. Yra miegojimas ir belekoks miegojimas. What does that mean? Ką tai reiškia? Sleeping. It's two different kinds of sleeping. Yra miegojimas ir yra miegojimas. One sleeping is that you hit the pillow and that's it. You go snoring away. Ir vienas iš miegojimo rūšių, tai yra jūs tiesiog kritot ant pagalvės ir knarkėtum. And you're completely under the influence of material nature. Visiškai materialios gamtos užvaldytas. Another sleeping is guided by the super soul. O kitam miegui vadovauja aukščiausiai siela. He will wake you up. Ji jūs pažadins. You will need an alarm clock. Beveik kaip žadintuvas. Nereiks net žadintuvą. Super soul will wake you up. Tiesiog aukščiausiai siela jūs pažadins. So this is sleeping and sleeping. Taigi miegas miegui nelygu. Sleeping in the mode of ignorance, you cannot even hear your alarm clock, what to speak of waking up. Ir kada tam agūnoj, žodžiu, neišmanimo, tai agūnoj miegi, tai net žadintuvo neišgirsi. Transcendental sleeping is sleeping with the help of the super soul within. O transcendentinis miegas tai yra toks, kada miegoti padeda aukščiausia siela, kur yra mūsų širdyje. An example of that is that you have an alarm clock, but you wake up 2 minutes before it goes off. Ir toks praktinis pavyzdys yra, kad jūs turite žadintuvą nusistatęs, bet pabundate 2 minutės iki to, kai jis suskambės. And that doesn't only happen once. Ir tai ne tik vieną kartą. It'll happen maybe 3 or 4 days in a row. Ir tai vyksta ne vieną dieną, bet 3 ar 4 iš eilės. Then you know. Ir tada jau žinot. This must be the super soul. Čia turėtų būti aukščiausios sielos poveikis. You understand? Ar suprantat?
It's not a coincidence that 2 minutes before the alarm clock goes, you wake up. Tai nėra atsitiktinumas, kad pabudote 2 minutės prieš suskambant žadintuvui. Has anyone had that experience? Ar kada nors turėjo tokį pojūtį? Yeah, tokį pojūtį, ja. So you're coming in contact with the jau visi turit reikalų su aukščiausia siela. It's not a mechanical process anymore. Tai nėra mechaninis procesas. It is a spiritual process. Tai yra dvasinis procesas. It's real. Tikras. Tikrovė. So in the same light, our communication, our relating to each other comes higher and higher to higher levels. Taip ir mūsų santykiai tarpusavio turi kilti vis aukštesnį ir aukštesnį lygmenį. On the lowest level, who are you? Žemiausias lygmuo, kas tu čia toks? Get out of my way. Eik iš mano kelio. I remember when I first became a devotee. Prisimenu, kai pats tik tai tapau bhakto. Oi. First thing I saw, actually 2 days after joining, big, big fight in the temple. Ir ką mačiau 2 dienas pabuvę šventykloje, kaip susipešė bhaktai, labai smarkiai. It was almost like a fight to the finish. Tai atrodė, kad kaip kova už būvį. Two boys from the back streets of London. Du vyrukai iš Londono skersgatvio. Now living in our temple. Ir dabar apsigyveno šventykloje. They were probably from 2 different gangs. Jie turbūt iš 2 skirtingų gaujų, nežinau. But still, there's some rivalry there, even though they have become devotees. Nors ir atsitapo dar baktais, bet tarp jų toks varžymas, kuris kietesnis čia. So I went running to the temple president and I said, what's this? You know, I came for love and peace. Ir tada nuėjau pas šventyklos prezidentą ir nubėgo ir sakau, kas čia dabar? Aš juk atėjau meilės ir taikos ieškodamas. This is what I get. O tai ką aš čia vat, to ir pasieksiu? And the temple president, he said, it's okay. This is a temple, but it's also a devotional hospital. Ir šventyklos prezidentas paaiškino, taip, čia yra šventykla, bet iš tikrųjų tai yra tokia dvasingumo kaip gydykla, kaip ligoninė. That when you're in a hospital, you're not well, but you're taking at least the medicine to get well. Ir kai būnat ligoniai, tai dar nereiškia, kad jūs jau sveikas, bet jūs jau bent priemat vaistus, kad pasveiktumėt. So, this is a temple, it's a hospital, but the medicine is being taken on a daily basis. Ir šventykloj kaip ligoniai, tos vaistus reikia kasdieną vartot. So, this is a lower level. Tai yra žemesnis lygmuo. But gradually as we develop, we rise higher and higher and higher. Palaipsniui, žodžiu, tobulėjam ir kylam vis aukščiau. And then we see the relationships becoming sweeter and sweeter. Ir mūsų santykiai tampa vis tokie malonesni. So much so that you don't even have your own shoes on anymore. Iki tiek, kad jau savo, apie savo batus iš vis pamirštat. You're looking, who can I help today? Vaikštot ir žiūrit, kam šiandien galėčiau padėti. This is my pleasure. Čia man džiaugsmas, mano džiaugsmas. Who can I help? Kam galėčiau padėti? Who needs my help? Kam reikia mano pagalbos? At least I can help as much as I've been helped. Bent jau tiek galėčiau padėti, kiek man kažkada kažkas padėjo. And that will be my pleasure. Ir tai būtų man be galo malonu. There's a few stories I have here. Dar kelios istorijos. One story is about being offended. Ir viena istorija apie tai, kaip įsižeidžia žmogus. And the other story is about offending. O kita istorija apie tai, kaip kažkas kažką įžeidžia. Okay. So let's take the first story. Pirmoji istorija. Write in sand, carve in stone.
Užrašyk ant smėlio ir išskaptuok akmenyje. So there was two friends walking through a desert. Du draugai ėjo per dykumą. And of course, because it was a desert, it was a long way and it was hot. Aišku, ten buvo dykuma, eiti reikėjo labai toli, buvo labai karšta. They were having a conversation. Ir jie kalbėjosi. But during the conversation they became indifferent to each other. Ir kalbėdami, žodžiu, jie atsibodo vienas kitam. A big argument started. Ai, ne, žodžiu, kažkas nepatiko ir jie pradėjo ginčytis, jau atsiprašau. And at one point one of them hit the other across the face. Ir galų gale vienas kitam, vienas skėlė kitam antausį. And the person that was hit. Ir tas, kuris gavo tą antausį. He held his face. Laikė taip savo veidą. And with his finger he wrote in the sand. Ir su pirštu smėlį užrašė. Today my friend hit me in the face. Šiandien mano draugas trenkė man per veidą. And then they went on further. Ir toliau nuėjo abudu. It wasn't long before they came to an oasis. Ir galų gale ten jėjo ir priejo oazę. A nice reservoir of water. Ten buvo vandens telkinys. So the one that got hit in the face, he jumped in the water. Ir tas, kuris gavo tą antausį, jis iššoko į vandenį. He was so thirsty. Toks buvo ištroškęs. And so hot. Ir jam buvo taip karšta. He didn't hesitate to jump right in. Ir jis tiesiog iššoko tiesiai į vandenį. What he didn't know was that it was quicksand. Bet jis nežinojo, kad ten iš tikrųjų tas toksai klampus smėlis. And he started sinking. Ir jis pradėjo tenai grimsti. Very fast. Labai labai greitai. And he just managed to hold up his arm. Ir jis šiaip netaip iškėlė ranką. Say help. Padėkit. His friend turned around and ir tas, žodžiu, pastvėrė jį už rankos. Caught his arm and pulled him out. Ir ištraukė tas draugas, ištraukė iš tenai. So when he came out of the water. Ir tada išėjo iš to vandens. He carved in stone. Tas išgelbėtasis, jisai išraižė akmenyje. Today my friend saved my life. Šiandien mano draugas išgelbėjo man gyvybę. So then the offender, he was asking him, what is it that you're doing? When I hit you in the face, you written in sand, and when I saved your life, you carved it in stone. Ir jau tas, kuris, žodžiu, įžeidėjęs, tas skriaudėjęs, jis paklausė, ką tu čia darai, kai aš tau, žodžiu, trinktelėjau per veidą, tai tu užrašėjai ant smėlio, o dabar šiandien visą tai parašė akmenyje. So his reply was, atsakymas buvo toks. When someone hurts us, kai kažkas kažką, žodžiu, įžeidžia, sužeidžia, we should write it down in sand. Kai skaudina, tai turi tiesiog užrašyti ant smėlio. Where the winds of forgiveness can erase it away. Ir tada atleidimo vėjai gali, žodžiu, nutrinti tą užrašą. But when someone does something good for us, bet kai kažkas ką nors padaro mums gero, we must engrave it in stone. Mes turim tai išgraviruoti akmenyje. Where no wind can ever erase it. Kad joks vėjas niekada neištrintų tą užrašą. That is to say, tai reiškia, learn to write your hurts in sand. Reiškia, kad savo tas nuoskaudas turim rašyti smėlyje. And carve your benefits in stone. O tai, ką gero gavom, turim užsirašyti akmenyje. So that's on the receiving end of an offense. That's on a receiving. Čia apie tai, kaip reiškia, kada mūsų įžeidžia, ką mes turim daryti. This is a story about an offender. O čia dabar bus istorija apie tą, kuris įžeidinėja. There was a village where, well, there was a sannyasi who was going from village to village with some of his disciples. Buvo toks sannyasis, kuris iš kaimo į kaimą keliavo su savo mokiniais. And he was about to approach one village.
Ir jau ruošėsi eiti vieną kaimelį. And the head man of the village heard that he was coming. Ir to kaimelio kažkas seniūnas, ar ne, išgirdo, kad jis ateis. So he gathered all the villagers together. Susišaukė visus kaimiečius. This man, he didn't like devotees and he didn't like Krishna. Nes jam nepatiko nei bhakti, nei Krishna. He told the villagers, there's a devotee of Krishna coming to our town and he will be begging alms. Don't give him anything. Ir jis pasakė visiems kaimelio gyventojams, čia ateis toksai, žodžiu, krišnaitas ir prašys aukų, tai nieko jam neduokit. So when the sannyasi started moving around the town, everyone was ignoring him. Ir kai tas sannyasis atėjo į miestelį, tai visi, nu, žodžiu, jį ignoravo. And he came to the leader's house. Ir jis priejo prie to seniūno namų. And he called out. Ir sušuko. Mata, please give me alms. Mata, duok man išmaldos. And the head man came running out of his house. Ir išlėkė iš namo tas seniūnas. What are you doing here? Ką tu čia darai? Who do you think you are? Kas čia galvoji, kas čia toks? Do you think because you're a devotee of Krishna, you're better than anyone else? A tu jau galvoji, kad čia Krishnas atsidavęs, tai jau dabar už kitus geresnis. How dare you come to our village and take our sons and make them devotees. Kaip čia drįsai ateiti pas mus į kaimelį ir mūsų sūnus padaryti krišnaitais? Go and get yourself a job. Eik ir susiras darbą. And stop being so lazy. Ir netinginiauk čianais. He was giving him a lot of abuse. Nu, žodžiu, įžeidinėjo kaip tik galėjo. So the sadhu, the sannyasi, just remained calm. O sannyasis liko ramus. When the offender stopped abusing him. Kaip tas rėksnys nustojo jau ten įžeidinėt? He asked him one. He said, "Can I ask you one question?" Jis sako, nu, aš tavęs norėčiau paklausti. Well, okay. What is your question? Na gerai, ko nori paklausk. My dear sir, if you purchase something in a shop, a gift to give someone. But the person that you give, want to give the gift to doesn't accept the gift. Who does the gift belong to? Sako, tai vat, noriu, kas, atsakyk, jeigu aš kažką nusiperku parduotuvėje, kad kažkam padovanočiau, bet tas žmogus nepriema tos dovanos, tai kam jinai tada priklauso? Well, it belongs to me, of course. I bought it, so it belongs to me. Tai aišku, man tam, kuris pirko. Yes, you have answered the question. Taip, sako, right. Tu teisingai atsakėjai. I came and I begged alms. Aš atėjau ir prašiau išmaldos. But you gave me a whole lot of abuse. O tu man visą krūvą įžeidimų pažėrėjai. I have declined your abuse. Bet aš atsisakau jos priimti. Therefore it belongs to you. Todėl jie priklauso tau. And then the man, of course, he started to wise up and he realized his mistake and apologized. Ir tas seniūnas, na, kažkaip jau atsitokėjo ir suprato, kad jisai netinkamai elgėsi. So this is a good lesson for us. Tai mums gera pamoka. That there will be offenders. Visada bus tokių, kurie mus įžeis kažkaip. There will be abusers. Kurie įskaudins. We don't have to submit to their gifts. Ir mes neturim, žodžiu, priimti tų jo taip vadinamų dovanų. As long as we remain calm from the inside. Ir kol mes liksime ramus viduje, we cannot be affected. Ir mus tai nepaveiks. If we become angry, jeigu supykstam, of the insults, žodžiu, dėl to įžeidimo, then we are just retaliating and giving the same back to the person who was already given to us. Tai mes keršijam ir tiesiog atsigertam tam žmogui to pačiu. So that person has done is exactly what he wants to do. Ir tas žmogus padaro tai, ką jis iš tikrųjų norėjo padaryti. But remain peaceful from within. Bet jeigu lieka ramus viduje, accept the insults only to the extent that they will take you to another level of your Krishna consciousness. Ir galima tos įžeidimus priimti tik tiek, kiek jie padeda mum pakilti į aukštesnį lygį Krishna sąmonę.
So these two are examples that there. Tai čia yra tokie du pavyzdžiai. How not to abuse. Kaip neįžeidinėti. Or how not to accept abuse. Ir kaip nepriimti įžeidimo. And how to when being abused, how to deal with it. When being insulted. Kaip elgtis, kada mus įžeidinėja. How do we deal with it? Ką mes darom tada? And these are all qualities of Krishna consciousness. Ir tai yra visa Krishna sąmonės kultūra. We have seen the acharyas, we have seen Prabhupada, you know, they're all wonderful examples of having qualities whereby they don't fall into the trap of inconveniences. Ir matėm gražius pavyzdžius Ačiari ir Šilas Prabhupadas, kada jie nepapuola į tos tokių keblių situacijų pastos. In my last class I was also telling the story of Yudhisthira asking, well, if someone abuses you and continue abuses you, even though you try to make steps to befriend that person, but he insists he's not going to be your friend and he will continue abusing you, what do you do? Ir čia pavyzdžiui, toks Judištyras klausimas, ką daryti tokiu atveju, kada kažkas mūsų žaidinėja, skaudina ir, žodžiu, nesiliauja to daryti, net jeigu mes bandom su juo, žodžiu, kažkas draugiškus santykius užmėgsti, tai ką daryti tada? And Bhishma Dev said, as long as you do not react, you will receive all the good qualities of your abuser and he will receive any bad qualities that you will have. Ir Bhishma Deva atsakė, kad kol tu išliksi ramus, tai tu gausi iš jo visą, perimsi iš jo gerasias savybės, o jis iš tavęs perims blogasias. It's a quick way of becoming Krishna conscious. Tai čia toks būdas, žodžiu, kaip greitai pasiekti Krishna sąmonę. Žodžiu, tai, ką mes iš jo visą, ką jis turi geriausia, mes gaunam, o jis iš mūsų kas blogiausia pasiema. Tai tik žaidinė. So they're all very subtle points. Čia yra labai subtilus dalykai. But Krishna consciousness is subtle. Bet Krishna sąmonė yra subtili. It starts off with basic. Prasideda nuo tokių pagrindinių, paprastų, bazinių dalykų. Like a child, mother says, brush your teeth like this. Tai kaip mama vaikui aiškina, va taip plauk dantis. It's basic. Tai čia tokie pagrindai. When the child grows older, then the child has to learn more and more subtle aspects of life. O kai vaikas auga, jis išmoksta vis daugiau ir tokių subtilesnių dalykų. So Krishna consciousness is like that. Ir Krishna sąmonė yra va tokia. First the basics. Pirmiausia pagrindai. But then Krishna is going to work on our internal. Bet po to Krishna pradės dirbti su mūsų vidumi. How are we going to develop these finer qualities? Kaip aš išsigudysiu tas subtilesnės tokias savybės? How to be humble? Kaip būsiu nuolankus? How to be tolerant? Kaip būti išsigudyt kantrybę? How to be patient? Tolerancija. How to be grateful? Kaip būti dėkingu. How to be self-controlled. Kaip save suvaldyt. So these are the finer qualities. Tai čia tokios subtilesnės savybės. And these are the ones which actually give us Krishna consciousness. Ir taip pat būtent šitos savybės ir suteikia mums Krishna sąmonę. Time am I supposed to stop here? Any questions you want to ask more? Dar kokių klausimų gal yra? Yes. Hare Krishna. I had a few questions before. Now you said something about subtle things. And I was just thinking how I feel in ISKCON community. And I remember your example with this Mataji who was about to leave
the movement and and you sort of helped her. So because I think it's very important to feel in this community, in our spiritual community, that someone cares about how we feel, and you exposed or you showed that you showed your feelings, that you cared about her, and that's why perhaps she felt that someone cares about her, and that's why she didn't leave. So, but my question about this example was, what do you think? Because there are three things. I think when we are in this moment, we are. It's related to our Shraddha, faith, right? Because we have our we faith in Krishna and Prabhupada and so on. But also it's about Sharanagati or surrendering. How can we surrender to at least one devotee or one spiritual master and start doing service for him? And so what do you think, what happened to her? Do you think you you strengthened her Shraddha, her faith, her Sharanagati, or because I think the third element, vows, I don't know the English word vow, yeah? I think when you make a vow to do something, because once you're surrendering, you need to do a vow. So, could you tell us more? Why do you think she stayed? And what did you tell exactly, if you can? Thank you so much. I'll just shortly say in Lithuanian what I said. Aš tik pasakiau, kad dėl to pavyzdžio, kad ką jis sakė su tą moterim, kuri norėjo palikti judėjimą ir jisai pakalbėjo su ją ir pasiliko po to. Ir aš paklausiau, ar, nes mano nuomonė yra labai svarbu, kai mes esam šitam judėjime, mes norim jausti, kad kažkam rūpi, kaip mes jaučiamės. Ir dažniausiai tai susijęs su mūsų tikėjimu Shraddha ir su mūsų atsidavimu Sharanagati, reiškia atsiduoti dvasiniam mokytojui. Tai aš paklausiau, ir dar be to su tuo susiję ir tas trečias elementas, kai tu jau darai įžadą kažkokią, duodi įžadą, tai aš paklausiau, ką jis konkrečiai pasakė tai matadžiai, ir kodėl jis būtent, nu, liktai ir pasiliko tam judėjimą ir viskas gerai buvo. Tai ačiū. Thank you so much. Each person is different, has a different need. Ir kiekvienas žmogus yra skirtingas, unikalus. So you have to find out what is his need, what does this person need right now. Turim suprasti, kokie jo poreikiai, ko jam dabar būtent reikia. So by asking a few questions, you get an idea of what the person is really, really needing right now. Ir užduodat kelis klausimus ir suprantat, ko tam žmogui būtent dabar reikia. And for this particular girl, ir būtent tai merginai, if I remember, kiek prisimenu, she just needed to be accepted. Jie tiesiog reikėjo, kad jį jaustųsi priimta. She needed to be recognized, appreciated. Tiesiog, kad jie įvertintų, pripažintų. She needed some love and care. Reikėjo tokio sumelio, tokio rūpešio. I gave as much as I could give. Ir suteikiau tiek, kiek galėjau. And she took it and accepted it and ir ji tai priėmė. But she did write to me once and said, I will never forget what you did. Bet ji man parašė ten, žodžiu, kad niekada neužmirš to, ką aš padariau. And now that I am a preacher, she also preaches. Ir ji taip pat pamokslauja. She said, I do the same kind of thing that you did to me. Ir nesako, aš darau tą patį, ką jūs man padarėte. I take off my shoes and put that person's shoes on. Aš nusiaunu savo batus ir apsiaunu to žmogaus batus.
So in order to find out a person's need, you need to take your shoes off. Taigi tam, kad suprastume kito žmogaus poreikius, turime iš savo batų išlipti. If you just keep your shoes on, then you feel sorry. Okay, I feel sorry for you. Jeigu liksite savo batose, tai galite sakyti, man tavęs gaila. If you take your shoes off, bet jeigu nusiaunat batus, their shoes on, o jų batus apsiaunat, you're not just sorry, jūs ne tik tai gailit to žmogaus, you're full of empathy. Jūs galite, tokia atjauta yra tada tam žmogui. So empathy, galite suvokti jo būseną. You know the difference between sorry and empathy? Yes. No, aišku, tas supratim. Grįžkite, ne tai, kad man tiesiog gaila, bet aš galiu pajusti vat, jo būseną tą. Ne tik pasakyt. Užuojauta ne visai. Atjauta ir užuojauta. Yeah. Sorry is from where you're standing. Nes tas gailestis, reiškia, man tavęs gaila, tai reiškia iš mano pozicijos. Oh, I feel sorry for you. Man tavęs gaila. Who are you? For you. Pai vargšelis tu. But empathy is way, way higher. Bet ta atjauta yra visai kas kita. You're not only sorry, but you're full of empathy that much that how can I help this person? Ir tada ta atjauta yra tai, kad ne tik, kad man gaila, bet aš noriu suvokti, kaip galiu padėti tam žmogui. You understand? Empatija, kitaip sakoma, naudojamas tau žodis. Sugebėjimas suvokti kito, reiškia, būseną. Can I ask? Should we try to do that, or we should wait until person himself shows that he needs your help? Ar turim laukti, kol žmogus parodys, kad jis nori pagalbos, ar turim bandyti patys kažkaip? You know, it's an interesting thing about helping people is that it's not just you that helps them. Not just you. The super soul is in your heart and he's in the person who's having difficulty. Mm-hmm. It's the super soul that brings two persons together so that one can help the other. Tai žodžiu, dėl tos pagalbos tai yra toks įdomus dalykas, kad tai nėra, kad tu padedi tam žmogui. Iš tikrųjų, tai yra ta aukščiausioji siela, super siela, ne, jinai suveda tos žmonės. Why was it so strong in me that I had to speak to this girl? Kodėl aš taip stipriai pajutau, kad man vat reikia su tą merginą pašnekėti? I don't have to. Kodėl aš turėčiau taip daryti? I can give my class. It's over with. Haribo. Taigi, vat paskaičiau paskaitą ir haribo. Bye-bye. Ate. Why was it so strong? Kodėl taip stiprus tas pojūtis buvo, kad turi padaryti? Intensely strong. Labai intensyvus. So much that I was not going to let that girl leave that Namahat without me speaking to her. Tiesiog jaučiau, kad negaliu išeiti, kol su ja nepakalbėsiu. And that's how actually I preached in Finland. I learned all this art in Finland because in Finland, well, they say if you can make a Finn a devotee, you can make a devotee anywhere. Ir va to meno aš mokiausi Suomijoje, nes Suomijai tokie žmonės, kad sako, jeigu jau Suomiją padarysi baktų, tai bet ką gali padaryti tada. And they have inferiority complexes. Ir jie turi tų nepilnavertiškumo kompleksų. And there was me trying to start a yatra. O aš turėjau pradėti yatrą sukurti. And I had to study the Finnish mentality. Ir turėjau studijuoti tą suomišką mentalitetą. Again, I had to take my shoes off and put the Finn's shoes on. Ir teko nusimti savo batus ir suomiškus užsidėti. In order to know how was it going to get into the recesses of their mind and heart
and change their life. Bet kad suprasčiau, kaip galima, kaip sakyti, įeiti į tą jų širdį ir protą ir kaip galima pakeisti jų tą gyvenimą. Was it easy? Huh? Was it easy to put on this finish shoes for you? Paklausiu, ar lengva buvo suomiškus batus užsidėti. It was a little difficult in the beginning figuring out, you know, what is this mentality. Iš pradžių šiek tiek sunku, kol vat perprasti tą galvoseną jau. But one of the things that I did was I discouraged them from becoming Hare Krishnas. Bet vienas dalykas, ką dariau, tai aš discouraged? Yeah. Jo, aš jiems sakiau, kad neverta būti Hare Krishna. If anyone wanted to join, like if a young boy wanted, I say, well, how old are you? Ir kai vienas jaunas vaikinas norėjo prisijungti, aš paklausiau, kiek tuo metu? Well, I'm 18 years old. Sako, man 18. I said, come on. I said, ai, baik. You serious? A tu rimtai čia? You know how difficult it is to be a devotee of Hare Krishna? Taigi čia sunku būti baktu Hare Krishna. Go back to the discotheque. Eik į diskoteką geriau. They had already been reading Prabhupada's book, so they knew that discotheque was not the place where he should be. Ir iš Prabhupada. Nu, žodžiu, kad diskoteka yra ta vieta, kur tu turėtum būti. Anyway, I would discourage. Žodžiu, aš jos ten atkalbinėjau tiesiog. Until a certain point. Iki tam tikro taško. And then I would say, okay, you're in. Ir paskui sakau, nu gerai, gali ateit. And then for the Finns, there's one specific quality of the Finns is that once they start something, they will not abandon or finish. Ir Suomiai turi tokį ypatingą bruožą, kad jeigu jau ką nors pradeda, tai niekad nepabaigia. So I would tell them, you know, there's going to be difficult days and how are you going to possibly, you know, last more than 1 week or 2 weeks. Tai aš taip sakiau, kad čia kaip tu čia iš vis ištversi daugiau negu savaitę. So what they would do when they finally, when I said you can join, they would show me, even if they had difficulties, they would show me how they were going to overcome those difficulties without complaining. Ir iš tikrųjų, nors ir būdavo sunku, bet jie parodė, kad jie gali visą tai ištverti ir nesiskūsti. And that's how they won the war between the Finns and the Russians. The Russians overpowered in number the Finnish soldiers. Ir kai buvo Suomijos ir Rusijos karas, tai Rusijos, žodžiu, kariuomenė buvo žymiai stipresnė. Like because the Finns were so determined to be victorious. Bet kadangi Suomija buvo tokie pasiryžę nugalėt, they won the battle. Jie laimėjo. So when they became devotees, they remained devotees. Jeigu jau jie tapo baktais, tai ir lieka jais. And we came to a point where one year we were the best book distributors in the whole world. Ir iki tiek, kad vienais metais jie buvo geriausi knygų platintojai visame pasaulyje. Christmas Marathon 1975, I think. 1985 Christmas Marathon. We were the tops in the world. Krišnos maratonas 1985 metų, tai buvo, reiškia, pirma vieta visam pasaulyje Suomių bakto knygų platintojo. And that wouldn't have happened if I didn't actually understand the mentality of the Finnish people and worked on their Krishna consciousness. Ir galbūt taip ir būtų neįvykę, jeigu man būčiau nesugebėjęs suprasti vat to jų mentaliteto. You know, a foreigner. I was the only foreigner there. Aš ten buvau vienintelis užsienietis. They didn't allow foreigners in the country in those days. Tais laikais jie užsieniečių net neįsileisdavo į savo šalį. But I had a special permit. Bet turėjau tokį ypatingą leidimą. The only other foreigners that were there were some students. O kiti užsieniečiai tai nebent studentai buvo. So I was all on my own, really, literally on my own in hell
sinking. I was. Nu, žodžiu, tas miestas, kur gyveno, tai Helsinki, tai reiškia tas pragaras ir toks klampus. Nu, čia toks žodžių žaismas. Everyone's sinking in hell. Jeigu nugrimsti, žodžiu, įklimsti, nugrimsti pragarą. Jo. So anyway, this is an example. Čia toks pavyzdys. So the more subtleties we acquire, kuo daugiau to subtilumo mes įgyjam, within our own Krishna consciousness, the more we'll have an impact on others. Ir savo Krishna sąmonėje daugiau subtilumo įgyjam, tuo daugiau galim paveikti kitų, padėti kitiems paveikti jų gyvenimą. Okay. I think I'll stop there. Gal čia pabaigsim? Srila Prabhupada ki jai. Chanting 16 rounds every day ki jai. Going back home, back to Godhead ki jai. Jai Gaur Premanand. Jai. Thank you. Let's give a clap to our translator here, Yadavi. Yeah,